Taip, istorija apie stribus. Su šios istorijos atsiradimą įtakojo būtent viena iš partizaniškų karikatūrų, kurioje yra pavaizduota statinė. Tai yra irgi atitikmuo tam tikrą prasme geriančio žmogaus, kaip ir toksai kasdien geriančio žmogaus kaip alternatyvinis pavyzdys ir be abejo skirtingi batai. O istorija yra tokia, tai nėra apie neturtingus žmonės, tai nėra apie žmonės, kurie buvo nevalyvi, kurie, tarkim, mėgdavo išgerti. Tai yra žmonės, kurie, yra labai toks gražus posakis, kurie dėl dešros gabalo gali parduoti tėvynę, kurie gali išduoti savo mamą, tėvą arba brolį vien dėl to, dėl geresnio gyvenimo arba netgi dėl galimybės gauti kažkokį apdovanojimą, galbūt jau perfrazuojant, gal gauti kažkokias tai svarbės pareigas ir tarnybą. O pati konkreti istorija galbūt buvo remtasi į Tomašauskienės tokios vienos apybraižos epizodą, kada jinai savo kaimynai rėkia, prisigėrė žioplį, negalėjai bent 2 vienodų batų pavogti. Reiškia, tam žmogui tas pats, nes batai buvo iš tikrųjų deficitinė prekė, jos labai trūko kaip ir viso kito ir buvo didžiulis poreikis iš viso turėti batus.